Tai šiandienos video truputėlį kitoks, atsipūsim nuo makijažų. Turbūt yra žmonių, kurie galvoja, pagaliau Neringa kažkas kitokio. Tai jo, šiandienos video bus unboxing video, parodysiu prekes, kurias įsigijau iš BT bei internetinės parduotuvės ir įtrauksiu kelias prekes, kurias pirkau iš kitur, bet tiesiog noriu su jumis pasidalinti ir papasakot kažką apie jas. Tai va, dažniausiai kosmetiką perku internetu, nes labai nemėgstu vaikščioti po parduotuves. Tiesiog mane tas vargina ir aš tiesiog tingiu. Tai va, turiu štai tokią dėžę iš to Beauty Bay ir aš tą dėžę jau pradariau, nes tiesiog, kai gavau tą siuntinį, norėjau viską pradaryti, patikrinti, pasižiūrėti. Ir staigiai galvo šovė mintis, kad galėčiau gal geriau padaryti unboxing video ir atidaryti viską kartu su jumis. Tai jūs neįsivaizduojate, kiek daug man nervų kainavo šitą dėžę laikyti, pasidėjus kažkur 4 dienas. Negalėjau pasižiūrėti, ką aš ten gero prisipirkau ir jo, tai pasižiūrėsim kartu pagaliau, nes jau nebegalėjau laukti. O video nufilmuoti nebuvo laiko, tai vis kiekvieną dieną sėdžiu, va taip ir galvoju, aš noriu atidaryti viską. Tai nusipirkau šepetėlių rinkinį iš Zoeva, atrodo dėžutė štai taip. Ir šitą šepetėlių rinkinį sudaro 8 šepetėliai ir šepetėlių laikiklė. Nežinau, aš turbūt pati išradau ką tik tą žodį. Kadangi aš dažaus labai dažnai, tiek kai filmuoju, tiek kai pati noriu kažkur išeiti pasidažius, tai reikia šepetėlių turėti nemažai, ypač kai tingi juos išsiplauti. Tai va, parodysiu, kaip atrodo ta laikiklė šepetėlių. Vidus atrodo štai šitaip. Nežinau, kai ateina šepetėlių rinkinys kartu su va tokiom tom laikykliam šepetėlių, aš neturiu asmeniškai kur jų dėti, nes aš labiau mėgstu šepetėlius susidėti. Kažkaip nepagalvojau apie tokį dalyką. Tai va, ką norėjau pasakyti, tai kad aš šitų tokių va laikyklių šepetėlių neturiu kur panaudoti, nes man atrodo gal va tokį turėti geriau, kai keliauju kažkur, vat, susidėti viską, bet aš, kai niekur nekeliauju, tai neturiu kur ir dėti, tiesiog stovi pas mane jos nenaudojamus. Tai man jau geriau, kad tas rinkinukas būtų atėjęs, va, su tokiu vazonu. Nes man daug patogiau susidėti, va, į tokį indą, tuos šepetėlius. Ir pirkau šitą iš Ikėjos, ten labai dažnai galima rasti, va, kažką tokio gražau susidėti šepetėlius. Šiaip labai gerai, nes gali matyti, kokį šepetėlį nori pasiimti. Man atrodo, labai patogu turėti va, kažką tokio. Ir jo, aš šitų nenaudoju. Man jų nereikia. Vietoj jo galėjo geriau įdėti kokį ekstra šepetėlį. Tai va, šepetėlį visi atskirai, aišku, supakuoti. Aš jau esu bandžius Zoeva šepetėlius. Pati turiu Rose Gold, man atrodo, leidimą. O šitie yra tiesiog klasikiniai Zoeva šepetėliai. Tai va, visus išimsiu iš tų popierių, nes jie čia nereikalingi dabar jau. Jau nebe. Dabar jau šepetėliai bus įdarbinti. Šepetėliai atrodo taip. 4 šepetėliai akims, 1 šepetėlis akių pravedimui. Nors aš štai tokio tipo šepetėlį naudoju antakiams, kadangi akių pravedimui man jis yra šiek tiek per storas. Tai jo, ir 3 šepetėliai veidui. Tai einam toliau ir jo, nusipirkau makiažo kempinėlę, tą vadina Beauty Blenderį. Aš šiaip tų kempinėlių turiu labai daug, galiu parodyti. Aišku, jos visos truputėlį mačiusios gyvenimo. Tai va, čia kempinėlės ir iš jų gal tik jo, va štai šita yra iš Real Techniques. Ir daugiau, man atrodo, jo, man atrodo viskas. Daugiau visos kitos yra pasvara, o gal netgi ir pigiau. Bet jos dažniausiai daro, atlieka darbą netgi geriau negu štai šita kempinėlė. Tai aš kažkaip, jeigu man yra daiktas už 20 svarų ir yra daiktas už 1 svarą, tai jeigu jie buvo atlieka tą patį darbą ir lygiai taip pat, tai aišku, kad aš pirksiu už 1 svarą, kodėl aš turėčiau pirkti už 20. Šitą Beauty Blenderį tiesiog nusipirkau, kad turėt juodai dienai turbūt, bet turbūt ta juoda diena jau atėjo šiandien. Nes mano mėgstamiausia makiažo kempinėlė truputėlė atrodo
pavargus. Tai va. Tai toliau turim bronzerį iš Milani, kadangi jeigu žiūrit mano video visus, you better. Tai žinot, kad man labai patinka Milani kosmetika. Aš esu gerbėja Milani kosmetikos, man labai patinka, ką esu pirkus, viskas man patiko iš Milani. Ir šį kartą sugalvojau nusipirkt bronzerį, kuris vadinasi kuris vadinasi 04 Glow. Čia australiškai. Jo, tiesiog nusipirkau bronzerį, kuris nebūtų matinis. Aš dažniausiai naudoju bronzerį iš Milani, kuris yra matinis, jis man labai patinka, bet kažkaip šiuo momentu aš labai mėgstu odą, kuri švyti. O bronzeris, aišku, tą efektą ir suteiks. Tai, nežinau, kažkaip pradėjau nebemėgt matinės odos, nežinau kodėl, kažkaip viskas apsivertė. Anksčiau būdavo vien tik matinė, pristep pudros belekė, kad tik niekas neblizgėtų. Bet dabar kažkaip nesenai visiškai pakeičiau nuomonę, nes supratau, kad kai veidas truputėlį turi to blizgesio, jis atrodo sveikiau ir neatrodo taip, kaip tiesiog kaukė. Tai va, čia aišku, kiekvieno pasirinkimas. Atrodo šitaip. Tai va, pabandžiau truputėlį ant rankos, bet nepasakyčiau, kad įmanoma kažką tai suprast. Užsitepus ant rankos turbūt geriausiai galima pamatyti tą visą efektą, kai užsitepiam peido, bet aš dabar nenoriu rizikuoti, po to prisidirbsiu. Kitam video būtinai išbandysiu ir pasidalinsiu savo mintim su jumis. Einam toliau ir toliau turiu akių pravedimą iš Miss Lean ir net neįsivaizduoju, kokia čia yra spalva, nes pati pamiršau, kokią spalvą pirkau, bet parašyta, kad jis yra... Kaip jie vadinasi, duoda tą tokį metalinį efektą. Aš nežinau, ką aš galvojau, kai aš pirkau šitą akių pravedimą, nes aš tokių akių pravedimų nepirku. Man atrodo, kad šito akių pravedimo pavadinimas yra Kiss My Bubble. Aš neįsivaizduoju, kaip jie sugalvoja tokius pavadinimus. Ir kuo toliau vis labiau mane stebina tie pavadinimai. Pabučiuok mano burbulą. Aš nežinau. Nesuprantu aš tokių dalykų. Ką galiu pasakyti, čia buvo klaida pirkti tokį akių pravedimą, nes kol kas jis man nepatinka. Nežinau, ar galit matyti. Aš visą laiką man pasitepu kažkur, kur reikia ranką išlaužti kažkaip, kad parodyti. Kažkur priderinus gal ar visai nieko, bet nežinau. Tai toliau akių pieštukas iš Zoeva. Oh my god. Neįsivaizduoju, kaip padaryti, kad matytumėt. Bet spalva labai graži. Dėl šito tikrai nesigailiu. Labai. Labai. Labai graži spalva, tikrai. Tai aš kažkaip visai pamilau Mario Badescu veido priežiūros priemonės. Turiu glikolinį prausiklį, veido kaukę, makiažo fiksatorių. Ir pamačiau Beauty Bay internetinį parduotuvį, jog yra toks Mario Badescu drying lotion. Tai ką jis daro, tai išdžiovina spuogą. Tai kai paskaičiau atsiliepimus, kažkokia mergina rašė, jog tai yra vienintelė išeitis. Jei norint atsikratyti tų poodinių spuogų, o aš kadangi taip pat kars nuo karto kariauju su tais poodiniais spuogais ir jie labai erzina ir labai ilgai kol užgyja ir skauda netgi, tai galvoju, reikia būtinai išbandyti šitą losjoną. Ir labai norėjau pauostyti, kaip jis kvepia, nes turbūt neturėtų būti labai geras kvapas. Oh my god! Žiauriai aštrai kvepia, labai taip stipriai. Man atrodo, turėtų nudžiavinti tą spuogą, nes toks kvapas kaip spirito, kaip kažko tokio aštraus. Tai nežinau, reikės išbandyti ir būtinai pasidalinsiu su jumis savo patirtim. Tai toliau nusipirkau ACMA Foundation Thinner. Ir ką šitas skystis turėtų daryti, tai paskystint pilno padengimo pudras, nes kartais būna tokios pudros, kurios labai labai jaučiasi sunkiai ant veido ir tokius stuoras sluoksnį. Oh my god! O, mano akcentas prasiveržė. Nežinot, kaip kartais būna, kad
pudra tiesiog jaučiasi labai sunkiai ant veido ir tiesiog kaip kaukė ir labai storai pasidengia. Tai jo, aš turiu tokią pudrą va, iš Urban Decay ir jinai vadinasi All Nighter. Tai jo, šita pudra man visiškai netiko, nes jinai nu, tikrai labai sunki ir tokia nu, pilno padengimo ir aš labiau norėčiau, kad jinai būtų tokia lengvesnė. Tai manau, jog šitas skystis turėtų ją truputėlį suskystint. Tai jo, reikės pabandyti ir tikiuos suveiks, nes labai noriu naudoti šitą pudrą, bet kadangi jinai man netinka, jaučiasi nekaip, tai neturiu ką daryti. Tai tikiuos, kad šitas skystis padės ir taip pat pasidalinsiu su jumis savo pastebėjimais. Tai jo. Toliau nusipirkau Revlon kondicionierių plaukams, kuris turėtų padėti juos geriau iššukuoti ir kad plaukai mažiau veltųsi. Tai man tai yra labai didelė problema, nes aš va čia kažkur turiu tokį dredą, kurio aš niekaip negaliu iššukuoti. Ir jo, tiesiog atsibodo draskytos plaukus, tai galvoju, reikia nusipirkti kažkokią priemonę, kuri padėtų su jais susitvarkyti. Tai jo, ir šitas yra skirtas kaip tik blondinėms, nes jis truputėlį apmažina tą plauko geltonumą ir truputėlį papilkina plauką. Tai kaip tik, nes aš noriu papilkinti ir plauką ir noriu, kad jie išsišukuotų pagaliau, nes aš sėdžiu, jeigu parodžiau savo galą, pakaušį, tai pamatytume tokį lizdą. Tai va. Galvoju, kad būtinai reikia įsigyti tokią priemonę pagaliau, nes niekas nepadeda man iššukuoti plaukų. Tai pabandysiu ir žiūrėsiu, gal padės. Tai būtinai reikia pauostyt, ar skaniai kvepia, nes tas labai daug ką sudaro. Man labai patinka, kai plaukų priežiūros priemonė skaniai kvepia. Tai. Šitas nepasakyčiau, kad pats skaniausias kvapas pasaulyje, bet nėra ir prastas. Tai. Jo, būtinai reikės išbandyti, nekantrauju, jaučiu, kad šiandien išbandysiu. Tai čia buvo visi daiktai, kuriuos nusipirkau iš Beauty Bay ir dabar parodysiu kelias, kuriuos pirkau iš kitur. Tai pirmiausia, šiandien gavau naują paletę iš P. Louise ir P. Louise yra makiažo meistrė, kuri veda savo kursus ir jeigu pasižiūrėtumėt jos Instagramo profilį, jos darbai yra labai kruopštus, labai gražus, labai tokie, nežinau, tokie išskirtiniai. Ir pati mergina tikrai labai talentinga ir turi fantazijos tikrai. Tai ji ir sukūrė šitą paletę ir aš labai norėjau ją išbandyti. Ir jo, aš jau aišku mačiau, kokios spalvos yra viduje, nes kaip pirkau, aišku, pasižiūrėjau. Tai jo, tik nežinau, kaip dėl tos pigmentacijos. Tai dabar ir pasižiūrėsim. Labai man įdomu, kaip ta geltona spalva atrodo. Taip. Štai šitaip atrodo ta geltona spalva. Pabandom raudoną. Šitaip atrodo raudona. Šitaip atrodo oranžinė. Vien tik užtepus ant rankos, aš nelabai noriu tų šešėlių teist. Šiaip geri šešėliai, pigmentacija gera, gal tikėjaus kažko labiau wow, bet nežinau, nėra blogai. Tai nenoriu jų kol kas teist, nes neišbandžiau ant akies. Tai kitam makiažo video būtinai išbandysiu šitą paletę ir pasižiūrėsim, kaip atrodo tos spalvos ant akies. Tai paskutinis daiktas, kuriuo norėjau su jumis pasidalinti, tai yra batai ir jie yra iš eBay ir jie kainavo gal tik 12 svarų ir man labai jie patinka, nežinau, tokie tas dizainas toks fainas ir jie tokie lengvi, nežinau, man jie labai patinka ir ypač, kad nedaug sumokėjau. Aišku, dabar heiteris sakys, oh my god, neįperki Balenciaga batų, tai perki feikus, bet jo, neįperku Balenciaga batų, nes Balenciaga batų 500, tai man iš tikrųjų, kai aš perku daiktą, aš perku ne dėl to, kad o, čia būtinai man reikia dizainerių ir taip toliau, bet ne, aš perku vien dėl to, kad daiktas yra gražus, kad ir turėčiau dabar atliekamus 500, nepulčiau pirktų batų. Aš batų nemoku iš vis prižiūrėti, mano patys brangiausi batai turbūt buvo Timberlandai ir aš juos panešiojau gal 3 kartus, nors juos turiu jau daugiau nei metus, bet aš jų tiesiog nenešioju.
Man kuo pigesnis daiktas, man tuo smagiau, kaip kitos didžiuojasi, o man ne, aš nešioju vien tik tokius ir tokius dizainerių rūbus ir taip toliau. Man iš tikrųjų nėra skirtumo. Jo, o kitos merginos būna toks vat, prestižas atseit pirkti vien tik tuos dizainerių rūbus ir taip toliau. Man, nu aišku, čia kiekvieno pasirinkimas, bet svarbiausia, nereikia tuo girtis, įkyriai girtis. Nes kai būna kai kurios merginos, kad maždaug, oi, čia aš perku vien tik dizainerių rūbus ir po to vos neatkišus tą tagą turi vaikščiai, pažiūrėkit čia Gucci ir taip toliau. Aš nesakau, kad aš einu pirkti vien tik iš eBay rūbus, bet aš niekados ten nevaikštų vien tik po dizainerių parduotuvės ir kad po to visiems bandyti pasirodyti, kad oh my god, pažiūrėkite mane. O jeigu rūbas kainuoja pigiau, tai sakyčiau tik dar geriau. Ir jeigu jis man patinka, tai valiu. Tai va, dėl to ir sugalvojau pasidalintais batais, nes jie tikrai visai nieko. Ir plus tinka tiek prie džinsų, nu, prie sijonų gal nelabai. Bet aš kadangi pastoviu su džinsais ir man pastoviai reikia kedų kažkokių, tai jo, visą laiką tuos įsispiriu ir galiu varyti. Tai į ką aš investuoju pinigus dažniausiai, tai tik į kosmetiką arba kartais į papuošalus, nes aš turiu alergiją metalui ir negaliu nešiot paprasto metalo, tarkim paprastų metalinių pakabukų ar žiedų ar apyrankių, tai jo, mane visa išberia iš kartai, vat mano kūnas reikalauja aukso arba sidabro. Tai va, viskas, nežinau kaip čia tas video gavosi, ar čia teisingai jį padariau, nes šiaip nelabai žiūrėjau, kaip tie unboxing video darosi. Tai jo, tikiuosi jums patiko, tikiuosi neprailgo ir tikiuosi patiko kažkas kitokio iš mano pusės. Susitikim kitam video, like, subscribe ir bye!